Tai gal aš ne paskutinė? Dar ne paskutinė. Nu, ačiū, norėjau pasakyti. Buvo smagu, labai graži aplinka, viskas buvo gerai. Gal man, nežinau, biškai trūko, gal man norėjusi, kad tas Darius atvažiuotų anksčiau, kažkaip tai pirma, kažkaip tai, nu, šiek tiek, nes vat buvo ir žmonių, kuriems, nu, nežinau, kuriems gal sureagavo ten kažkas, tai ten su to žaliavalgiu maistu ar ką, tai kažkaip tai liktai gal norėtųsi to mediko konsultacijos gal biškai pradžioj ir paskui su kažkokia tai drąsa žengti sekantį žingsnį, kad žinotum, kad nes iš tikrųjų, kai pradeda darytis ar blogą, ar kavą, kai mums ištiko, tai atrodo, gal aš save supranti nužudysiu, gal aš savo padarysiu blogiau, nes iš tikrųjų tas organizmas čia yra ne juokas, tu įkrenti iš karto tą pačią dieną į tokį šokinę situaciją sukuri ir supranti, jeigu tu nežinai ir čia visokių veiksnių gali būti, pas vieną ten didelis spaudimas, pas kitą ten kažkas, tai ir jeigu tu vat gautum tą gydytojo konsultaciją kažkaip tai nu, pas Violetą ten alergija, pavyzdžiui, jai pasakė, kad blogai, kad visai dabar nebevalgyt žalumynų kurį laiką, nu tai jai irgi, nes jai visos tos ausys sutino. Tai aš galvoju, kad kažkaip tai gal, man tai atvirai pasakys, lyg tai norėtųsi to mediko pradžioj. Kažkaip tai, nu, vat, to tokio garantuoto požiūrio į kiekvieną situaciją, nes kiekvieno tos situacijos susirinko skirtingi žmonės. Ir lyg tai norėtųsi jai iš anksto peržiūrėti tą situaciją, ar tu gali su savo problemomis žengti šitą žingsnį. Tai va, jeigu paliudytų, kad gali ir nieko tau čia neatsitiks, tai tada viskas labai tvarkoj. Ir man irgi buvo viskas gerai, ir maistas skanus, labai ačiū, labai gaminat, viskas gerai. Tik tai man irgi yra problema, kaip gyventi toliau, nes aš tiesiog nežinau. Šeimoj tai pritaikyti. Nu, ne tai, kad šeimoj, bet kad ir pačiai tas gyvenimas toksai, nu, aš nežinau, neštis, neneštis, kažką daryti, malti, ten nu, neturi žmonės nei laiko, ten auginti, nu, kad mes negyvenam taip. Tai yra čia, Paulius, pas Paulių mes kreipsim. Nu, tai gal, bet viskas labai brangu, kiti žmonėsgi neturi tokių pinigų, ten pirkinėti pundelį, Ne, bet ten morkos, agurkai, tai ten už ką jos 19 kainuoja. litų. Bet jeigu tu O dar valgysi plius ne daigelių, taip nu. pilnai, kaip jūs darėt, ne su visais tais komponentais, aš galvoju, kad tai bus irgi neteisinga, nes pradės visko trūkti. Bet tie daigai kainuoja pigiau negu gera mėsa. Taip. Nu tai perki tos pačius agurkus, pomidorus, špinatus vietoj mėsos daigiukų. Taip. Nu jo, nu galima ir Nes taip. tu Aišku, kažkaip galima pusę kilo. Atradau tokį skanų dalyką, kad cukinija, vat, kai papjausti paprastai, riekutėm papjausti, aš tikrai pirmą kartą ją vat tokioj formai valgiau. Kad cukinijų spagetį, ne? Ne, čia spagetį. riekutėmis. Bet riekutėmis, kaip Ar balta Ir aš rybika, galvoju, ar kas čia kalero, yra? ar Paskui cukinija, bet man tokia buvo skani, o namuose suvitinu ir paukščiam fazanam. Paukščiam fazanam, jeigu aš nespėjau, ką aš Sveiki, kalbu apie tie saulėgrąžas, fazanai. aš manau, tikrai tu neužpirki. Bet tikrai aš moku pinigus, aš moku už kilogramą, už viską. Įsigenda Guli, geriau šaldytuve, guli, pamatau pageltunavo, tai vyras net nemato, ką aš ten darau, aš tik tai fiti pas povą. Ir vyras parsivežė naują povą ir žinokit, tikrai juokinga čia. Sako, klausyk, kaip čia yra? Tave povas sveikina, o aš parvažė, su manim ne. O aš kad tyliu, kaip jis mane nesveikis, jeigu aš nešu jam tokį. Gyvą maistą. Nu jam reikia čia. Tai tie povai sveiki tokie, ne? Ir jie, žinai, paimta iš svetimos teritorijos ir tu povą įkeli. Taigi tas povas, žinai, yra toks paukštis, jis labai galingas paukštis, jisai netgi jaučia svetimą pirmiau negu šuo. Taip, jis turi tą. Ir jisai man sako, klausyk, kaip keista, jis manim bėga, o tu tik išeini, jisai pjauna. Paskui aš jam tik pasakiau, kad tu visi savo, tave mylės, bet aš biški pasigerinau. Ačiū, Algeta. Bet Ačiū. Ilgi, ačiū, kad tu neišvažiavai. Kad tu